Tai treneri, neblogas sugrįžimas gavosi, ar ne, pačiam? Aš galiu padėkoti tik tai, aišku, komandai. Aš turėjau dvi treniruotės šitą komandą. Jos gal daugumą žaidė, ką prieš tai žaidė, kažką pakeitėm, kas pavyko, kas nepavyko, bet iš tikrųjų dėlis ačiū komandai, kad toks rezultatas, sugrįžimas. Šiandieną tokio rezultato priežasčių galite surasti? Kokios jos? Aš manau, vis tiek duoda teigiamą, kaip sakau, komandai. Postumį, emocijas duoda teigiamas, kai pasikeičia treneriai. Dažniausiai dar televizija rodo, merginos nori iš tikrųjų gal treneriai padovanoti pergalę. Tai būna teigiamos emocijos, teigiamas poslinkis komandai būna dažniausiai. Pavyksta laimėti pergalės. Tai yra krepšiniai, kaip sakau, jau dažnai tai pasitaiko. Kai vyksta trenerių kaita, tai dažniausiai būna iškovojama pergalės. Ar turite kuo būti šiandien nepatenkintas po tokių rungtynių? Aš gal nepatenkintas tuo, kad aš, sakykim, ką aš norėjau pakeisti, iš tikrųjų merginom sunkiai atsimenama, sunkiai įvykdoma, varžybos įtemptos ir už tai aš negaliu gal kažkaip labai pykti, bet norisi, kad jos žaidžia aukščiausių lygų meistriškumas, jų tikrai yra jau paaugęs ne vienus metus, yra ir rinktinės žaidėjos, ne viskas jom pavyko, ką mes bandėm pakeisti, sunku per dvi dienas, bet jos, sakykim, tai kompensavo darbu, gynyboj, noru laimėti, pavyko pergalę iškovoti. Kurie savo žaidėjas galite išskirti po šitų rungtynių? Aš manau, tai Lauras Varytė, Neringas Kadaitė. Šiaip tai faktiškai visas pagrindinis penketas ir šešios čia pagrindinės žaidėjos visos įnešė į savo indėlį. Gal kai kurios nepelnė tų taškų, bet tikrai tai dirbo gynybai, kovojo kamuolius. Na, aš manau, visa komanda. Paskutinė varžovio ataka sukėlė daug streso treneriui? Taip, daug streso. Aišku, žinojom, kad užbaigs taip pitarėm iš tikrųjų, kad juodaodė imsis iniciatyvos. Nu, žaidėja truputį gal gynyboj per daug atsitraukė nuo. Ačiū Dievui, kad metė ne snaiperį, sakykim, bet gale varžybų gali įmesti, bet kas, kaip sakau. Dėkoju merginom, nes mes žaidžiam su dviem, bet dviejų žmonių, du sergantis, Jėva, kuri žaidžia su tikrai skaudinčiu kelieniu, mes esam po kelionės ir jos stengiasi tikrai viską atiduoti. Nepavyko, nieko. Aistės su naujų, grįžusiu treneriu žaidė su tam tikra energija, grįžo apie savo senų derinių. Jos nusipelnė šios pergalės šiandien ir viskas. Treneri, o jūs į savo ir krepšininkės patirties galit pasakyti, turi daug įtakos žaidėjams tai, kad keičiasi treneris? O visada taip yra, kada pasikeičia treneris, tos pirmos rungtynės būna pakilime. Visada taip yra. Šiandien jautėsi tai iš varžovių? Na, jautėsi, kad jos grįžo prie savo senų derinių, viso, ką žaidė pernai, aišku, komanda ta pati, kas buvo pernai, jos labai greitai prie to grįžo ir žaidė savo žaidimą, tą, ką buvo pripratę prieš metus. Žodžiu, ypatingų staigmenų nepateikė Aistės, ar ne? Niek. Visą laiką Svarytė sužaidė taip, kaip sužaidė šiandien. Ką mes sustabdėm namuose, šiandien nesustabdėm, nes mums trūko vieno didelio žmogaus. Ir, aišku, turėjom dar Jėvą, kuri negali žaisti pilną jėgą. Na, o tokių didelių žmonių mes neturim.